Šiandienos tema – HUD elementų naudojimas žaidimuose. Taigi, kaip įsitraukimas yra susijęs su žaidimų patirtimis ir kaip šios žinios gali būti panaudojamos projektuojant vartotojo sąsają. Norint sustiprinti žaidimo patirtis ir padėti žaidėjui įsitraukti, kuriami pirmojo asmens šaudiklių žaidimai. Jie dažniausiai apibūdinami trumpiniu FPS. Kaip galime spręsti šių žaidimo pavadinimų, FPS žaidimai yra žaidžiami iš subjektyvaus pirmojo asmens, o ne iš trečiojo asmens matymo taško. Įprastai FPS žaidimų žanras yra orientuotas į šaunamųjų ar panašaus tipo ginklais paremtą kovą, kurią žaidėjas mato iš pagrindinio žaidimo veikėjo perspektyvos. Šio žanro žaidimuose pagrindinis dėmesys dažniausiai yra skiriamas veiksmui, o ne įvairių galvoskų ir uždavinių sprendimui. Pirmasis žaidimas, kurį būtų galima laikyti modernių FPS žaidimų reprezentacija, buvo žaidimas Wolfenstein 3D, sukurtas ID Software 1992 metais, kuris suformavo pagrindinės šio žanro charakteristikas. Po jo sekė tų pačių kūrėjų sukurta Doom ir Quake žaidimų serija. 1992–1996 metais FPS vartotojų sąsajos buvo kuriamos aiškiai atskirti žaidimo pasaulio vaizdą ir įrankių juostą. Be to suformuotas aiškus atskiras rėmas, atskiriantis ekrano dalį rodančią žaidimo aplinką. Nuo įrankių juostos, kuri rodo informaciją apie žaidėją ir jo atributus. Kiek vėliau žaidimų rinkoje atsirado žaidimas GoldenEye 007, po kurio sekė Halo žaidimų serija. Apie 1997 metus FPS vartotojo sąsajos dizainas buvo projektuojamas pagal GoldenEye 007 žaidimo pavyzdį. Tai yra, ekrane tuo pačiu metu matomi tik keli vartotojo sąsajos elementai, o kai kurie indikatoriai yra priklausomi nuo konteksto ir žaidime pasirodo tik tada, kai tam tikras vartotojo sąsajos elementas yra reikalingas. Šiuolaikiniuose žaidimuose vartotojo sąsajos elementai dažniausiai atkartoja head-up ekraną, o nėra pateikiami kaip atskira žaidimo forma. Pavyzdžiui, įrankių juosta esanti ekrano apačioje arba viršuje. Half-Life, išleistas 1998 metais, buvo vienas iš pirmųjų FPS žaidimų, kuris sėkmingai integravo naratyvinius ir galvosūkinius elementus, neigiamai nepaveikdama žaidimo veiksmo tempo. Half-Life buvo modifikuotas ir išleistas internete kaip itin populiarus FPS žaidimas Counter-Strike. 90-ojo dešimtmečio pabaigoje daugelis žaidimų stengėsi integruoti HUD elementus į žaidimo istoriją ir žaidimo pasaulį. Be to, HUD elementai tapo vis labiau permatomi. Švedijos žaidimų kūrėjai EA Dice pradėjo savo veiklą 1992 metais Digital Illusions kompanijos pavadinimu, išleisdami žaidimus Pinball Dreams ir Pinball Fantasies. Šiandien EA Dice yra įvairių žaidimų plėtros studija, kurianti žaidimus asmeniniams kompiuteriams ir dabartinės kartos žaidimų konsolėms. Sulaukusi daug dėmesio dėl kritikų teigiamai vertintos Battlefield žaidimų serijos, EA Dice neseniai ištyrė naujus žaidimo aplinkos pagrindus, kurdama žaidimus Battlefield Heroes ir Mirror's Edge, kuris buvo išleistas 2008 metais. Išskyrus šiuo metu plėtojimą Battlefield Heroes, EA Dice žaidimų kūrimo studija tyrė veiksmo žaidimų žanrą iš pirmojo asmens perspektyvos. Kurdami žaidimą Mirror's Edge, EA Dice tyrinėjo pirmojo asmens žaidimų žanrą iš nešaudyklinių žaidimų perspektyvos, pabrėždami žaidimo aplinkos reikšmę, o ne intensyvios kovos tipo žaidimo mechaniką. Mirror's Edge gerokai išsiskiria iš kitų pirmojo asmens perspektyvos žaidimų dėl savo netradicinės vartotojo sąsajos, kurioje HUD elementai beveik neegzistuoja. Vietoj jų naudojamas standartinis informacijos apie žaidėją pateikimo metodas. HUD ikonos išdėliotos ekrano kraštuose. Norėdami išryškinti žaidimo aplinkos objektus, kurie kitose žaidimuose nesusilaukia pakankamai dėmesio, EA Dice pasitelkė 3D geometriją. Tokia inovatyvi Runner Vision tipo metodika sulaukė didelio kritikų dėmesio.
Kadangi nėra jokios oficialios informacijos apie tikslinę EA Dice sukurtų žaidimų vartotojų grupę, ji buvo apibrėžta kaip gana plačios apimties susipažinusių su FP žaidimų žanrų ir žaidžiančių dabartinės kartos konsolių žaidimus žaidėjų grupė. Kai kurie žaidimai suteikia žaidėjams galimybę patiems kontroliuoti HUD-ą, pavyzdžiui, keisti jo elementų poziciją, dydį, spalvą, permatomumą ir bet ką, kas susijęs su HUD-u. Vienas geriausių to pavyzdžių yra World of Warcraft žaidimas. Nepaisant 3D grafikos dominavimo žaidimuose, head-up ekranai paprastai pateikiami kaip 2D vaizdai. Retais atvejais nenaudojamas išvis joks HUD-as, taip leidžiant žaidėjui pačiam interpretuoti žaidimo pasaulį. Šių elementų panaikinimas tampa tendencija žaidimų vystyme šiais laikais, bet gali būti pastebimas ir ankstesniuose žaidimuose. Klasikiniai žaidimų pavyzdžiai, nenaudojantis HUD elementų, yra Silent Hill 2, The Getaway, Another World, King Kong, leidžiantis jungti ir išjungti HUD-ą pačiam žaidėjui, taip pat Dead Space ir Resident Evil. Taigi, aptarėme pagrindinius žaidimus, kuriuose vartojami skirtingi HUD-o elementai. Ir jūsų užduotis būtų pagalvoti, kokius head-up ekrano elementus naudotumėte ar nenaudotumėte visai, jei patys kurtumėte žaidimą. Pateikite žaidimų pavyzdžių.